šiandien Vilniaus miesto apylinkės teisme, kokia buvo byla svarstoma? Na, byla, kurią aš atstovavau Ryšardą Maceikianec, kuris bylinėjasi dėl to, kad vyriausybė, kitos valstybinės institucijos, jį tokio grupiniu būdu priskiria visai nepagrįstai lenkų tautiniai mažumai, nes jo paties, jo tėvų, jo prosenelių gimtinė yra Lietuva, pagal tautos sampratą jis nepatenka į kitos tautos apibrėžtį. Mes tautą suprantam kaip žmonijos dalį, kuri istoriškai išgrynunusi savo bendrabūvio vertybės ir turi etnokultūrinių savitumų. Vien tai, kad kalbos požymis skiria asmenys ir mano atstovaujamai nuo kitos didžiosios lietuvių dalies, kad jis dažniausia vartoja lenkų kalbą, nesudaro prielaidas jo supratimu ir mano supratimu taip pat jį priskirti lenkų tautai ir lenkų tautiniai mažumai. Vyriausybė kažkodėl nenori girdėti tų objektyvių požymių, kurie galėtų žmogui suteikti pagrįstą galimybę tautinio apsisprendimo klausimu. Mes suprantam, kad žmogus gali save pavadinti kaip nori. Kas išmoksta angliškai, tai kartais pasako, aš ne mėšinas lietuvis, aš europietis. Ne? Tai jau jam reikėtų klijuoti kažkokį tai naują jo identitetą, kad jis jau ne lietuvis. Na, tie pietryčių Lietuvos žmonės, gyventojai, kurie kartais pasinaudoja parama iš Lenkijos valstybės, jiems iš tikrųjų gal ir paranku turėti tokią išskirtinumo aureolę ir pasakyti, mes esame Lenkai, nežiūrint į tai, kad vieno pavardės prosenelis buvo Gaigalas, jis dabar jau Geigal, kito prosenelis Giedraitis, jis dabar toks nors Giedroicas. Nu ir va taip, dėl to, kad įvyko istorijos veiksme rusifikacijos, polonizacijos procesai, nepalankiai žmonių pavardžių keitimo kontekste, ir paskui jiems teko ir kalbinis tas toks išskirtinumas priimti kaip tam tikrą invazinį dalyką. Dabar mes juos nepriklausomai nuo to, kad tai tikrai yra lietuvių tautos dalis, vyriausybės ir valstybės, galima pasakyti, pareigūnų lūpomis, mes juos išvadiname lenkais, lenkų tautinį mažumą. Nu, taip norėtųsi, kad mes visgi vadovautumės tikrovę, faktais. Kas yra tiesa? Tiesa tai objektyvi tikrovė, realiai išreiškiama subjektyviai. Subjektyvios raiškos forma turi vis tiek būti objektyvios tikrovės realumo kontekste, o ne kas kaip sugalvojo, tai mes pagal tuos pasisakymus jau toj pat skubam tuos žmonės ir padaryti, atskirti nuo Lietuvos istorinių šaknų. Tai yra neteisinga. O sakykit, prašau, kaip jūs vertinate priešingos pusės argumentus? Na, oficiali atstovo pozicija, aišku, jam svarbu gintis, kad jeigu žmogus save tautiniu požiūriu kažkaip įvardyja, tai mes nekvestionuojame. Bet su juo kalbantis
jau doktrininių lygmenių po bylos, jis sako, kad jūsų pozicija yra gerbtina. Aš ją pripažįstu kaip turinčią racijos, bet to jis niekuomet nepasakys viešai, kai reikia ginti tą vyriausybės kanceliarijos vedamą ar tvarkomą svetainę, kurioje duomenys tarsi ir turi būti ne tik atitinkantys kanceliarijos, bet ir vyriausybės poziciją. Tai jie, aišku, įrodinės tai, kas yra aiškinė tiesa. Mane trupučiuką liūdina, kad mes į valstybę, 21 amžiaus valstybę, vis dar žiūrim per marksistų poziciją, kad tai yra kažkokia valdančiosios klasės ar valdžios prievartos aparatas. Šiandien mes valstybę turim suprasti pagal jungtinių tautų suvokimą, kad tai yra tautos savisaugos ir savivaldos viešoji organizacinė sistema. Ji turėtų atspindėti tautos savisaugos tuos visus galimus variantus. Įsaugot tautą, o ne ją kažkaip tai skaidyt kažkokiais dirbtiniais dalykais. Juk viskas, kas gamtoje laikome, kad saugotina. Reiškia, įvairovė gamtoj, tai yra saugotina. O žmonijos tautinė įvairovė tarsi yra niekalas. Mes vis tą tarybinį laikotarpį einam prie to, kad tarsi, kaip anais laikais sakydavo, tarybinė liaudis bus ateityje, tautos išnyks, tai mes laikomės tos sovietinės koncepcijos. Mane tai liūdina, nes, kaip galima, juk kaip sako, kiekviena gėlė savaip graži, kiekvienai tautai gėlė pražyst, o ne sudaryt kažkokias tai mišrainės, jas prieš pastatyt, priešint. Mes, kaip ir kitos tautos, turim rūpintis tautos tvarumu, tautos saugumu. Ir tas pilietinė savivalda, kurią mes per valstybės funkcinį, struktūrinį organizmą realizuojam, turi būti ir logiška, ir atitikti tautos savivaldos, savisaugos, jeigu taip galima būtų pasakyti, instinktui, kuris yra ne tik individo, bet ir tautos savisaugos instinktas. Mes turėtume saugoti savo tautą, nedraskyti jos visokiom tikrovės neatitinkančiom prielaidom.